Sveiki, taigi šiandien pakalbėsime apie atkryčio valdymą. Ką daryti, jeigu mus užvaldo pagundos griebtis senų įpročių, tokių kaip pavyzdžiui rūkimo, jeigu jau kurį laiką nerūkiai, alkoholio ar bet kokio kito žalingo įpročio, kurio nusprendėme atsisakyti ir išsilaisvinti. Ką daryti, jeigu tokios pagundos kyla? Pirmiausia, reikia suprasti, kad tos pagundos kyla ne šiaip sau. Galite tai įsivaizduoti kaip žaidimą, kaip testą, sakykime, su gyvenimu. Jis nori parodyti, ar jūs tikrai ryžtingai, ar tikrai išmokot visas pamokas, ar tikrai viską padarėte tam, kad visam laikui galėtumėte iš to išsilaisvinti. Kaip tai vyksta? Pavyzdžiui, jūs jau kokias 14 dienų nerūkote ir įvyko kažkokia tai situacija, pavyzdys, aprėkė viršininkas, atleido iš darbo, nepasisekė versle, nesvarbu kas tai bebūtų, kažkokia labai emociškai jums įtempta ir sunki situacija, galbūt net ne viena, o savaitė, virtinė tokių situacijų, kai jūs jau tiesiog gyvenimas pradėjo dėl kažkokių tais priežasčių daužyti, kaip sakant, ir jums pasidarė sunku emociškai atlaikyti, jūs toks pasilpęs. Tos pagundos ateina būtent tada, kai jūs esate silpniausi. Ne tada, kai jūs labai pasitikinte savimi, o dažniausiai, kai jūs esate silpniausi, pažeidžiamiausi. Ką tokiu atveju daryti? Tai galima išskirti dvi kategorijas, kad yra, kai pagunda dar tik mezgasi, sakykime, dar neįvyko ir mezgasi, ir ką daryti, kai pagunda, ir antra kategorija, ką daryti, kai pagunda jau nugalėjo, kaip grįžti vėl ant kelio. Taigi pradėsime nuo pirmo pavyzdžio, ką daryti, jeigu pagunda dar tik mezgasi. Tai pirmiausia, jeigu įvyko šitą situaciją, jūs aprėkė viršininkas ar daugybę sunkių emocinių dalykų, jūs tiesiog sugniuždytas ir pradeda suktis mintis, kad norėčiau parūkyti, kaip čia viską įspręstų, štai žingsnis po žingsnio, ką reikia daryti. Pirma, sustokite. Negriebkite cigaretės ar bet kokio kito dalyko, nepulkite į tai. Sustokite. Tai kvėpkite, iškvėpkite, šiek tiek atsipalaiduokite ir pasinaudokite pratimais gautais iš dėmesio valdymas skyriaus. Tai reiškia, ką jūs turit padaryti? Jūs turit pastebėti, kad tai yra jūsų mintis, prikabinkite prie tos minties kokį nors oro balioną ar kažką panašaus ir tiesiog žiūrėkite, stebėkite, kaip tos mintis iš jūsų galvos išeina ir galva jūsų tapo tuščia. Taip darykite su kiekviena jums atėjusia mintimi. Noriu parūkyti. Balionas, kuris įskraidino tą mintį. Gal čia vieną tik tais dūmelį, nieko neatsitiks. Įskraidina mintis. Niekogi neatsitiks, vienas dūmas, aš jau mečiau, galėsiu vėl taip pat mesti. Bet kokią mintį, kuris atėjo, išvalykite ir tada vėl sustokite, nurimkite. Būdami ramus, prisiminkite, kiek daug jau jūs padarėte. Prisiminkite savo nenutrūkstančių pergalių seriją. Tai jeigu, pavyzdžiui, tai buvo 14 dienų, tai buvo 14 dienų, kaip jūs neberūkote, išsilaisvinote. Prisiminkite tai, kaip jūs savim džiaugiatės tas dienas, koks tai buvo nuostabus kelias. Pasižiūrėkite programėlėje, kur žymite savo nenutrūkstančias pergalės. Ar verta tai yra nutraukti dėl vieno dūmelio? Paklauskite savęs. Ar verta susigadinti savo sėkmingą išsilaisvinimą dėl to vieno dūmo? Ar tai tikrai yra to verta? Ar verta paaukoti savo sėkmę, savo laimę, savo visas pastangas vardan vieno dūmo, vardan cigaretės ir vėl grįžti ten pat? Tiesiog nuoširdžiai savo atsakykite šitą klausimą, atvirai. Nesvarbu, kaip būtų sudėtinga situacija, atvirai atsakykite savo, ar tai tikrai to verta. Nuoširdžiai atsakius savo į klausimą, jeigu tikrai nenorite rūkyti, atsakymas bus, kad nenoriu. Noriu išsilaisvinti, pavyzdys, ar nenoriu kito dalyko daryti. Ką tada daryti? Tada grįžkime prie tikslo. Atsimenat, kaip darėm su minčių valdymu. Mūsų pagrebė mintis, aiškiai, šiuo atveju noriu parūkyti, noriu išgerti alkoholio, noriu dar kažko. Grįžkime prie tikslo. Aš nerūkau. Aš esu išsilaisvinęs. Ir prisipildykite iš praeitų skyrių ryžto energiją. Aš esu pasiryžęs, aš esu nusiteikęs eiti iki galo. Ir paėmu save į rankas ir nenoriu rūkyti. Aš einu į tikslą. Būti išsilaisvinęs. Ir tiesiog palikite tai šone ir eikite link tikslo, kaip per tą pratimą. Tada paleidus tas mintis, sukaupus savo ryžtą, pasakykite, kad aš nerūkau ir viskas.
Ir tiesiog eikite daryti kitų reikalų. Užimkite save dėmesio kažkuo tais kitu. Ir jūs pamatysite, kaip 1 arba 2, gal 3 maksimum tokių išbandymų, gyvenimo atsiųstų išbandymų. Ir viskas, tai pasitrauks. Jūs tiesiog savo parodysite, kad jūs galite atsisakyti to. Ir viskas, ta situacija atsipalaiduos, pasitrauks ir daugiau jūsų nebekankins. Todėl nepamirškite to, grįžtų prie savo tikslo. Antra situacija, kai pagunda jūs nugalėjo, ką daryti tokiu atveju. Paimkime visiškai kontrastingą situaciją, tenai buvo per negatyvę prizmę, o dabar paimkime per teigiamą, per pozityvę prizmę. Jūs įsivaizduokit pavyzdį, jūs nerūkote 3 mėnesius, jau 3 mėnesius nerūkote, tai yra tikrai geras tarpas. Ir koksai nors vakarėlis, jūs pakvietė draugai kokį nors gimtadienį, jūs linksminatės, švenčiate. Esate laimingas, geros nuotaikos, jums sekasi ir draugas sako, gal einam parūkyti. Jums tik tais mintis, kad aš nerūkau ir tuo pačiu užplūsta prisiminimai, kiek jau daug kartų jūs maloniai rūkėte vakarėliuose, kaip jums buvo gera parūkyti, tai to, kaip jūs atpalaiduodavo. Ir, sakykime, pagunda jūs nugali, tiesiog pabandot, galvojat, 1 kartą nieko tokio neatsitiks. Jūs parūkote su draugu 1 kartą, jūs apsvaikstate, jums gera, atsipalaiduojate, paskui dar 1 kartą, 2, 3, 4 tam vakarėlį einat, jau paskui 1 po kitos tam vakarėlį rūkot, linksminatės ir sekančią dieną atsikėlęs jūs susivokėte, kad vėl rūkote, kad vėl norite parūkyti, vėl norite parūkyti, kad jau pradedat rūkyti. Tada ateina dar didesnis nusivylimas savimi, kad man nepavyko, aš nusivyliau, aš sulaužiau savo pergalių ciklą, esu nepatenkintas, nelaimingas ir tiesiog milžiniškas nusivylimas ir pasidavimas savimi. Tarkime, šis žalčiukas jūs nugalėjo, pagunda sugundė, tai yra viskas. Jūs esate nevykėlis, tai yra pasaulio pabaiga, tiesiog daugiau jums nepavyks mesti rūkyti. Viskas. Jeigu pagunda jūs nugalės bent kartą, viskas. Pabaigta. Jūs nevykėlis ir tiesiog nemesite rūkyti. Ar kažkokio tais kito žalingo įpročio neatsisakysite niekada. Juokauju. Tai visai ne apie tai. Parūkėte ir ką? Norėjau tiesiog pajuokauti, kad šiek tiek jūsų įtampa atslėgtų. Parūkėte ir ką? Sugundė pagunda. Čia kalba eina apie įsilaisvinimą. Kokia čia yra laisvė, jeigu tu drebi, bijai padaryti kažkokią tai klaidą. Tai toli gražu ne laisvė, tai labiau į kančią, į kankinį panašu, tu kenti nuo to. Aiškiai, kažkas yra neišlaisvinta iki galo dar. Dėl to ramiai, nuslydo. Padarėt klaidą, okei. Ką daryti tokiu atveju? O čia svarbus momentas, jeigu vis tiek norit mest rūkyti, bet silpnumas suveikia, žaltys įkalbėjo, parūkiau, kaip grįžti vėl ant kelio. Tiesiog pasinaudokite pirmos situacijos sprendimo būdu. Sustojate vėl, įvertinate situaciją, pastebite, kad parūkėte, prisipažįstate, okei. Nusprendžiate, ką toliau norite daryti. Noriu nerūkyti, noriu išsilaisvinti. Gerai, grįžtate su dėmesiu ant kelio, aš nerūkau. Pasitelkite savo ryžtą, viskas, aš nerūkau. Padariau klaidą, paleidžiu, nesvarbu toliau, grįžtu prie savo kelio, dabar nueisiu daug toliau. Susitelkite, prisikaupėte ryžto ir einate. Jeigu norite, kad būtų dar lengviau, tiesiog paimkite šią knygą ir praeikite viską vėl iš naujo. Tai bus dar paprasčiau, jeigu pamiršot kažkokį tai žingsnį, neprisimenate viso eiliškumo. Tiesiog klaida šita, sakykime, jeigu taip galim pasakyti, tas paslydimas parodė, kad galbūt dar kažko trūksta. Dar trūksta iki galo susivokti, galbūt trūksta atsakymų, kaip, kodėl tą padarėte. Tiesiog pasimkite knygą, iš naujo atlikite visus žingsnius ir vėl pradėkite iš naujo. Ir pamatysite, kaip kartas, 2, daugiau nebenuslysite, nes jūs paleidžiate, jeigu jūs paleidžiate emociją, jeigu jūs susitelksit tai, kad padariau klaidą ir tai yra pasaulio pabaiga, tai niekada iš to neįsilaisvinsit, nes jūs kaltas jaučiatės nelaisvėje, o jūs priešingai, padariau ir su laisvė. Žinau žingsnius, kaip vėl galiu tai padaryti. 3 mėnesius nerūkiau, žinau vėl žingsnius, dar žinau, kad kažko galbūt trūko, o tiek daug jau nužengiau,
Dar gal kažkokios grislelės trūko. Ženkite žingsnius iš naujo. Paimat knygą, nuo pradžių greitai, jau tai galite ilgai neskaityti ten tų visų litanijų. Eikit konkrečiai prie tikslo ir padarykit tos pačius žingsnius. Susikoncentruojate, tikslai įsigryninat ir einat. Todėl nebijokite klaidos. Čia nėra klaidos. Jeigu kažkas nesigavo, grįžkite ir pakartokite. Nes atsakysite savo į naujus klausimus, viską pamatysite iš naujos kokybės. Gal jums reikėjo jūsų kelių 2, 3 karto, kad įsilaisvintumėt visiškai pilnai. Svarbiausia, neturėkit šitos įtampos, kad jūs čia kažką tais ne taip padarėte. Viskas yra tinkamu metu, tinkamu laiku. Nes tai, kad jūs šiek tiek nuklydote nuo kelio, tai nieko tokio. Nereikia jokios įtampos savo dėl to susikelt, nereikia savęs pliekti ir kaltinti. Tiesiog įsivaizduokite, kad jūs šiek tiek su savo automobiliu iš pagrindinės linijos nuvažiavote į šoną. Šiek tiek arčiau borto esate. Ką jūs darote? Jūs grįžtate į centrą, į ten, kur turite važiuoti. Taip pat ir čia, be jokių kančių, be nieko. Biški išsukot, išklydot iš kelio, grįžkit. Vieniems užtenka 1 karto, kitiems 2, 3 praeiti šį kelią, kol visiškai viskas atsipalaiduoja ir išsivalo. Tai linkiu tą ir padaryti. Linkiu nuoširdžiausios sėkmės ir ramybės jums.